Dviesam! Pernai generolo Jono Žemaičio karo akademiją baigė 42 jaunuoliai. Dar vienas išmestas buvo prieš pat mokslo metų pabaigą. Jis buvo pašalintas iš ketvirto kurso. Trečio kurso pabaigoje buvo pradėtas jo kandidatūros patikrinimas leidimui dirbti su slapta informacija. Ir ketvirto kurso pabaigoje ši procedūra buvo nutraukta krašto apsaugos ministro įsakymu, nustačius, kad praeityje jis epizodiškai yra vartojęs psichotropinių priemonių. Jaunuolis prisipažino dar mokykloje su draugais bandęs parūkyti žolės. Dėl to ir negavo leidimo dirbti su slapta informacija. Dabar jis kreipėsi į teismą su prašymu į akademiją grąžinti. Jis teigia skundė, kad jis buvo kažkada tai pabandęs kelis kartus ir jis tą pats prisipažinė stodamas į karo akademiją. Pabandęs kurios narkotinės medžiagos? Negaliu detalizuoti, nežinau, bet matyt ta, kuri rūkoma. Taip paprasčiau tariant žolės, ar ne? Taip. Skundė jaunuolis teigė, jog stojant į akademiją nebuvo nuostatos, kad bus pašalintas, jei negalės dirbti su slapta informacija, todėl nesupranta, už ką jį išmetė. Karūnas negavęs leidimo dirbti su slapta informacija arba jo netekęs, turi būti šalinamas iš karo akademijos. Iki šiol ta teisė buvo suteikiama tik tai baigus karo akademiją. Tačiau pasitaiko dažnu atveju, kad jau studijų metais kariūnam tenka susipažinti arba naudoti slapta informacija. Ir neturėtami leidimo dirbti arba susipažinti su ta informacija tiesiog yra apriboti tam tikrą prasme. Dabar jau buvęs generolo Jono Žemaičio karo akademijos studentas situacijos nekomentuoja. Tačiau pašalinus jį iš akademijos paprašyta ir grąžinti pinigus už mokslą, daugiau nei 21 tūkstantį eurų. Vėliau akademija šią sumą sumažino beveik 3 kartus. Iš jaunuolio paprašyta 8 tūkstančių eurų. Šalinu pasiruošęs. Vyras teismo prašo ne tik jį grąžinti į akademiją, bet ir leisti nemokėti pinigų už mokslą. Kariuomenė sako, kad savo gretose nori matyti tik nepriekaištingos reputacijos karius. Todėl turintys praeities klaidų nepageidaujami. Kariui reikalinga nepriekaištinga reputacija tam, kad juo nebūtų galima manipuliuoti, jį stengtis paveikti. Ir taip pat žinome, kad stiprus karys yra stipri kariuomenė, o stipri kariuomenė yra stipri valstybė. Te padeda man Dievas! Te padeda man Dievas! Ar jaunuoliui bus leista grįžti į akademiją, teismas nuspręs po kelių savaičių. Reporterė Dita Stanevičiūtė, Vilnius.